Po penkerių metų rytų pakrantėje, metas grįžti namo. Sveikas, Karlai, čia Vytas. Kaip sekasi, Vytai? Ko tau reikia, žmogau? Tai dėl mamos. Ji mirusi, žmogau. Keleivi, parodyk savo rankas. Tok. Atsigulk ant kelių. O dabar ir ant pilvo. Štai taip. Aš tai paimsiu, Hernandezai. Ei, tai mano popieriai, mano pinigai. Tai narkotikų pinigai. Tai mano pinigai, žmogau. Ei, nesijaudink to, vėliau aš tai išsiaiškinsiu. Sveikas sugrįžęs namo, Karlai. Ar tau čia smagu? Tu pamiršai mus, ar tai berniukai? Po velnių pareigų netempeni. Aš ten norėjau pasikalbėti po ilgo laiko. Sėsk į mašiną. Nusiramink, žmogau, blin. Saugo galvą. O, mano kaltė. Dink iš šias kardos, šunsnakė. Kvaili meksikiečiai. O, sveiki, atsiprašau. Mano lagaminas. Ei, žmogau, mano lagaminas. Kaip tau sekasi, Karlai? Kaip tavo nustabėjo šeimyna? Atvykau čia palaidoti savo mamos, tu žinai tai. Jie spėjo, kad žinau. Tai ką dar turi krūtantysis, Karlai? Nieko, aš gyvenu universityje. Viskas švaru. Logiška. Ne, tu niekada nebuvai švarus, Karlai. Ką mes turime čia? Tai yra ginklas pareigūno Polaski. Buvo naudojama šautinėms žaizdoms tiesiai policininką prieš 10 minučių. Pareigūnui Pendlebury galiu pridėti baudą. Tu mokaisi greitai, negre? Jūs žinot, aš tiesiog išlipsiu iš šios vietos. Gerai, kad mes turim žudimų ginklą. Tai nėra mano ginklas. Nenusišnikėk, Karlai. Taip, nenusišnikėk, Karlai. Ko jūs po velnių norite iš manęs šį kartą? Kaip mes tavęs norėsim, surasim tave. O iki to karto nebandyk nužudyti policininkų. Galit mane paleisti čia? Tai kebli valstybė. Aš maniau, kad tu nekaltas, Karlai. Ar taip nėra? Tai 58 mašina, ką? Susimatysime vėliau, Karlai. Pareigūnas Pendlebury sužįstas. Mes vykstame. O, šūdas. Štai mes ir vėl sugrįžtam. Blogiausia vieta pasaulyje. Riedant į apačią šalis. Pristatau jums Giraitės gatvę po 5 metų. Bet visą tai nori duoti šūdą. Jau. Aloha, sakau, su jumis sveikinuosi iš šeimis. Ir mes šiandieną sveikinamės žaidime GTA, arba kitaip Grand Theft Auto San Andreas. Tai kokio tikslo darome šitie epizodai, nes tai yra iš tiesų labai senas geimas, ane? Tai tokio tikslo šitie bus daromi epizodai tam, kad aš vykdau misijas. Jūs visas misijas matysite, kaip aš tiksliau visą patį žaidimą turiu pereiti, ne, kiekvienam epizodui skirta po vieną misiją, tai kai kurie epizodai galbūt bus kelios minutės, kiti epizodai galbūt bus vos ne pusę valandos, o ne iš tiesų, nes jo, kuo ilgesnė misija, tuo ilgesnis epizodas. Tai iš tiesų, jo, bandysime mes pereiti visus lygius, visus įmanomus lygius, kokie čionais yra, ir jo, žiūrėsime, kaip man sekasi. O dabar mes esame savo pagrindinėje gatvėje, tai Grow Street'e, ir jo, mes sugrįžtame namo, ne, tai, okei, mes išlipsime iš šito dviratuko ir mes nueisime tenais, kur raudonas šitas šūdelis. Stokit, ką tu darai, Karlai? Brianai, sustabdyk tai. Išeik, mama tai girdi. Motin, jei kažką įsivėlė.
Pasirinkai blogą namą, kvaily. Didysis smoke, tai aš, Karlas. Nusiramink. CJ? Mano šunie. Kaip sekas? Ei, mažiau, kaip tau? Negerai, žmogau. Tai mano mama, maniškė. Ei, aš nežinau, kodėl tai turėjo nutikti, bet aš tau pažadu, kad surasi tai, kas nužudė tavo mamą. Šios gatvės šaltos, šunie. Kaip ir rašo knygoje, mes esam palaiminti ir prakeikti. Kokioje prakeiktoje knygoje? Kai kurie dalykai mus žiogina, kai kurie virkdo. Bet dabar mes turime mašiną nuvykti į laidotuves, susimatysi su broliais kapinėse, judink kaulus. Nori vairuot? Taip, tai šaunu. Graži mašina smaukia. Tu žinai mane, ji nesupjaustyta. Laikyk prabangą, laikyk tai tikrą. Pasilgam tave, žmogau, per 5 metus. Jie bus laimingi matydami tave. Sveiki, kaip sekasi? Žiūrėkit, ką aš radau. Karlai, sveikas, gera tave matyt. Aš negaliu patikėti, kad jie išėjo, žmogau. Tai dar vienas laidotuvės, iš kurių pabėgai, kvaily, taip pat kaip iš Briano. Ei, jie buvo ir mano mama. Tik tais ne 5 metus, negre. Ir kur tu, blėt, manai, kad keliauji? Ką? Dink man iš veido, aš noriu pamatyti į Cezarį. Tu rodysi pragarę, mergyt. Nevelnio su mesikonai, žinai, kad mes nesutarėm. Aš myliu, juk kas tu manai esi? Aš bent turiu principus. Och, ar tai tave daro padariu amerikiečiu? Karlai, pasakyk jam. Karlas man nieko nesakys, Kalė. Tol, kol gerai elgsis, parodys pagarbą ir žuvę. Tai jau ne tavo biznis. Užsipis, vytai. O šūdas, mes vėl tai darom. Visa tai užpisa. Viskas. Ką turi galvoje? Išskyrus faktą, kad tavo motina užsilenkė. Viskas ridasi į blogį. Leisk parodysiu, bėgly. Tonis palaidotas štai ten. Mažasis velnės ten. Didysis velnės ten. Žmogau, čia beprotybė. Pirma šaudo į kvailius. O tada būna klausimai. Bolusai, drambalas atvaro. A, mačkruši, mano mašina. Turim kuo greičiau grįžti į hudą, žmogau, čia beprotiška. Griebk dviratį ir lėk, ne tu nebūsi to pamiršęs. Sek mane. O taip, taigi, pati pirmoji misija mūsų su dviratuku. Tai, okei, mes bėgsime dabar nuo tų visų, kaip jie vadinasi, tie šūdžiai, ne? Baudalasai ar kokie ten kujalasai, kurie mus žodžio gaudo, nes, na, vis dėlto čia egzistuoja gaujos. Na, tikriausiai daug kam nereikia pasakoti, bet esmė tame, kad čia egzistuoja gaujos ir mes esam šitie žaliukų gauje, o ten mus gaudo kiti gangstai, ne? Va štai šitie. Štai šitie pederastai. Okei, mes nuo jų bandome pabėgti ir... Okei, gerai, tas yra dalykas, kad manęs dar jie nepašovė. Nes jeigu pašaus, tai tada tiesiog misija per naujo, ir jeigu misija per naujo, tai tada ir vėl reikės važiuoti, ir vėl reikės kalbėtis, ir vėl reikės nesąmonės daryti. Tai okei, visa tai yra gerai, visa tai yra gerai. Šūdas, balas su mašina sekamus, skirstomis. Judam, atškrišiai. Okei, taigi dabar mes šiek tiek esam įsiskirstę mūsų gauje, tai... mes vis toliau sekame. Net aš realiai niekada gyvenime neatkreipiau, ką aš seku. Ai, okei, mes sekame šitą bičiuką, kuris esu labai apsirūkęs daug visokios žalies ir panašiai. Ir iš tiesų paskui misijos man bent jau asmeniškai įdomis yra. Ir vienas iš tų įdomesnių, tai jo, jisai taigis maždaug... Apsirūkęs, apsiuostęs pastoviai būna, kiek aš pamenu, ir pastoviai su juo kažkas būna su ginklai susiję misijos. Na, bent jau daugumoje, tai jo, jisai, ta prasme, pyzdina ginklus iš visų, iš karinių bazių ir panašiai. Na, galbūt iš karinių bazių nelabai, bet ta prasme, esmė tame, kad jisai pyzdina ginklus. Okei, taigi, mes irgi tai padarysime. Opa! Gerai, mes varykime į savo tą Grove Street'ą greičiau ir viskas bus tada ramiai. Viskas bus ramu, gerai, mes varykime. Sidžiau, tu greičiau. Okei, tu prie šitą kalną nelabai nori nekilti, tai...
Viskas, ane, tai mes esame tiesiame kelyje dabar, man atrodo, iki misijos pabaigos, kaip ir tikiuosi. Ok, pasižiūrėsime. Pasižiūrėsime. Taigi taip, jo, čia yra mūsų tas Grow Street'as. Ar kaip jis tai vadinasi, tai jo, tai... Ok, čia yra misijos pabaiga, čia yra misijos pabaiga. Taip ir reikia tiem atškrušiam parodžiams tiems negeriams, kas yra gangsta. Raideris, negeri. Tai kada išvyksti, Karlai? Tiksliai nežinau, šiąnakt planuoju likt. Čia viskas supista. Tu paskutinis dalykas, kurio mums reikėjo. Aš, žmogau, neklubdysiu tavęs, prisiekiu. Galime pasikviesti žiūrkių ir atsipalaiduot, nori? Turiu labai daug reikalų, esu pavargęs, pasimatysim vėliau. Ei, tai kusuk, visi susimatysim. Taip, ir įsigyk spalvų, žmogau. Taip pat šukuosena, su tavim gėda būt. Tai ir mūsų prabangioji chata. Taigi jo, taigi tai yra mūsų pirmieji namai. Ir jo, apskritai, ir mes dar turėsime namų, tai taip bus galimybė mums juos nusipirkti, bet nežinau, ar aš juos nusipirksiu, nes realiai aš čia bandysiu, neprižadu, bet aš bandysiu nenaudoti čytų, tai jo, žiūrėsime, kaip gausias iš tiesų hebra, tai jap, yra tokias dalykas, kad bandysime nenaudoti čytų, čytus mes, jeigu ir tai naudosime tik tais tuo atveju, kaip jau nebus visiškai jokios kitos padėties. Tai okei, mes šiai saugokime čia naisi kažkur ir viskas yra super duper. Viskas yra super duper. Taigi, mūsų CJ'us šiandieną kaip ir baigė viską, ne? Okei, čia. Nice, vakaras yra, tai jap. Sveikas. Tau reikia ką paaiškinti. Svitai, sveikas, kaip sekas. Nuo to laiko, kaip tavęs nebuvo, čia viskas pasikeitė. Grau gatvių šeimas jau nebėra didelės. Civilė Baulė Vart ir Temple Driver šeimas pykstas, taip pat ir skirstos. Mes kariaudami tarpusavį nepastebėjom, kaip balosai ir vagos viską užėmė. Pasisaugok. Girdžiu tave. Dėkui už skambutį. Nereikia.